Tai šiandien sugrįžtam prie projektų. Tai iš tikrųjų pirma gera žinia ir turbūt pagrindinė šiandien, kad Chuliganas pagaliau įgaus spalvą. Aišku, prieš tai laukia daug paruošimo, bet judėsim į Kėdainius. Tai jo, reikia susiruošti. Tai pirmai nuimsim šitos volus, uždėsim kažką paprastesnio. Nes kaip ir sakiau, laukia daug darbo, tai smagu, kad pro kėbulai bičiuliai iš Kėdainių parašė, kad visada jiems įdomu tokie sportiniai automobiliai, tai atvaryk, prisidėsim prie visos šitos veiklos. Tai va, tokios geros žinios nuo pat pradžių. Ruošiamės. Sulaužiu slenkstį. Chuliganas dažosi, manau, nulėksim vėliau, pažiūrėsim truputį paruošimo progreso. Iki to laiko man dar reikia gauti dažus ir manau dabar tiesiog dirbsim prie visų kitų reikalų. Tai reikia nulėkti į Ainava plovyklą. Buvau nuvežęs vieną saloną išvalyti, tai manau, jie jau jį išvalė. Tai vienu žodžiu pamatysit, kaip gali gerai išvalyti realiai žiauriai baisų saloną. Po to, jeigu bus laiko, nulėksim iki bičiulio ir jis papasakos apie savo naują projektą, turbūt kitam sezonui, tikėkime, kad surinks per žiemą. Ir ką galiu pasakyti, kad tai nėra BMW ir tai nėra driftui skirtas automobilis. Tai gal bus įdomu, gal ne, pamatysim. Tai ką, kimbam į darbus. Realiai yra ką šį porą klausimų. Kas per mašiną, kas per variklis bus ir kur važiuos? Mašina neaiški, variklis neaiškus, kur važiuosim neaišku. Mašina A4, bulka, Audi. Variklis arba 1.8 turbo, arba VR6 turbo, dar nenusprendėm. Važiuosim žiedę. Gal kada nors štukai. Tai kol susirinks saudelė iki važiuojančio automobilio, tikrai reikės nemažai naujų dalių. Jeigu sugalvosim kelti E30 kitam sezonui, ta prasme tobulinti ir atnaujinti daugumą automobilio mazgų, taip pat reikės daug naujų dalių. Ir tam geriausia vieta yra autodoc.lt. Tai labai paprastai galite viską susirasti jų internetinėme puslapyje. Labai didelis dalių pasirinkimas, geros kainos, tai vien žodžiu tikrai rasite ko ieškot. Tai kaip ir sakiau, einate į autodoc.lt. Jeigu norite, galite parsisiųsti appsą ir tiesiog viską susirasti per savo telefoną, taipogi užsisakyti. Vien žodžiu, viskas labai paprasta, visi linkai video aprašyme. Kokia dabar stadija? Turim lankus jau, turim baką. Turim seną motorą 1.8 ir dabar tvarkomės toliau kėbulą. Tai norim persivyrinti, susitvirtinti visas siūles. Pasidaryti tvirtinimo vairo stiprintuvą elektriniam. Nes standartinė nebeliks, pedalboxą prisitvirtinti. Kas per važiuoklę bus? Važiuoklė irgi neaišku. Tai bandysim kažką nupirkti. Viskas remiasi biudžetą. O čia pala prieš tai buvo 3 litrų? Ar čia tik ant bagažinės? Čia ant bagažinės. Čia pakeistas dangtis, nes dangtis sėkmingai supuvo, o senas dangtis buvo panaudotas kas sniegą. Pažiūrėsim, svorio daug, kėbulas nestandartinis. Tai ant žodžiu stengsimės parodyti, manau, visą progresą, nes čia jo bus daug. Jo, čia, kaip sakant, žiemai turim ką veikti, dar kieme dar 2 projektai stovi. Nu, pasitengsim 2020 startuoti smarkiau. Va, o dabar Karakašis vyrina siūles. Nors aš galvojau, kad neverta čia iš tikrųjų vyrinti, bet... Jo, mes kaip visą laiką skirtingai žiūrim dalykus. Noriu juokavo, čia, kadangi ekskliuzyvinis modelis, tai supranta, kad aš stengiuosi visą kitą. Ne, bet iš tikrųjų tai tiesiog, nu, ta prasme, šiaip ta mašina yra ganėtinai tokia guminė, ta prasme, bent jau iš važiuoklės ir visą kitą, tai bent jau stengiuosi padaryti, kad viskas būtų kuo kiečiau. Nu, tai vat pasižiūrėsim, kaip čia visą tai atrodys. Tai įdomu, būtų labai įdomu su toks daiktų išvažiuoti štuką. Štuką ne tik su 5 pem palakstyti tuos 200 metrų. tą patį padaryk, leiskim pirmam. M3? Inveikas? Labai gerai.
starto linijos ketvirtoji grupė, viena iš galingiausių grupių, prieš pat galingiausią penktąją ir tai 40 startis. Dvikova iki pat paskutiniųjų. Justinas Rakašis antroji vieta. Mūsų aplodismentai. Tai iš treniruotės, išbėgi greitai šokį, 5 pemsų važiuoji, ta prasme, vėl pasiemi bliūdą ant scenos, gerai, vėl atgal į palapinę. Būtų smagu, bet tai kitoje biškai reikia padirbėti, kaip Ignas sako, kibkime į darbus. O dabar lekiam į Einavą, pasimsim saloną, tai vienu žodžiu dabar parodau jums, kaip jis atrodė prieš. Tai panašu, kad iš tikro Audelį lieks kitą sezoną, aišku, laukia iki to labai daug darbų, dabar parlėkiau pas save, nes gavau dažus iš Firinto, tai galėsim liekti iki Kėdainių ir pažiūrėsim, kaip einasi darbai prie 30 ir taip pat gavau porą daikčiukų iš dalauta.lt. Tai turim va tokius tvirtinimus, jie yra skirti Tram 6 arba Kem 6 kėbului. Ir kas yra gerai, kad jūs tiesiog, jeigu norit įsidėti sportinę sėdynę, jums nereikia nieko daugiau perdaryti, jūs tiesiog imat tokius tvirtinimus ir tiesiai į savo automobilį įsimetat race seatą. Tai iš tikrųjų užeisit į dalauta.lt, rasite ir dar kalną visokių autosportui skirtų dalių. Ir va, puikus sprendimas, jeigu kažką renkatės žiemai ar net kažką kitam sezonui, tai va, įsimetat ir važiuojat. Iš tikrųjų, prie tos pačios reklamos parodysiu, kad turime ir naują merčą. Iš tikrųjų, kokybė super, tiek pačių rūbų, tiek printų. Rasite tą patį, ką galite pamatyti ir pas mane ant sienos. Vienu žodžiu, viskas labai puikiai atrodo. Linkas video aprašyme. Ir iš tikrųjų svarbiausia, kad nusipirkdami kažkokį rūbą, taip paremėte šį kanalą ir paremėte visus projektus jame. Tai vienu žodžiu, tik jūsų dėka galime judėti į priekį. Iš tikrųjų, tai va, net turiu naują sėdynę pardavime, tai jeigu kam reikia visiškai nauja OMP su galiojančia homologacija, būtų puikus komplektas prie dalauta begelių. Iš tikrųjų, žinot ką, dar niekas nėra atspėjęs, kokia spalva dažysime 30, tai galite pabandyti dar kartą spėti komentaruose, bet iš tikrųjų 100%, kad neatspėsite. Audelė juda į priekį, chuliganas dažosi, reikia dar sugalvoti, ką darysim dėl kitų metų čempionato, su kokiu automobiliu dalyvauti. Vienu žodžiu, reikalų tikrai daug. Norėjau padėkoti visiems, kurie stebite visą šį progresą. Vienu žodžiu, tikrai viskas einasi labai gerai. Tai ačiū dar kartą ir ką, susimatysim tik kitais metais. Būtinai parašykit, kokie jūsų pačių planai 2020-iems. Taip pat parašykit, ką norėtume daugiau matyti iš manęs. Aišku, tų projektų kalnas ir taip reikia tik kažkaip prie visų jūsų spėti, bet visada įdomu išgirsti ir jūsų nuomonę. O šiandienai, manau, tiek. Visiems gerų švenčių ir iki.